Labadiena žiūrovai, sveiki sugrįžę į Pikabu. Eik, dabar ilgai negaišiu. Gaila, kad prieš tai nepaspaudžiau pažai... Ai, tiksliau. Kaip šalta pasidarė ir vėl. Ir kažin, kaip reikia šitą žaidimą užsisaugoti. Prieitą sykį. Tai mes čia galim užsisaugoti. Aš nežinojau. Bledi. Gerai, kažkur galim nueiti. Aišku, kad galim kažkur nueiti, kas čia neaišku. Sako, reikia kažkokių 4 brangmenių, tiksliai. Gerai, jeigu vėl matysim ten tą berniuką, tikrai paspausiu, kad su jau pažiūrės slėpynių. Pats kaltas, kad prieš tai nepaspaudžiau. Gražus kambarys. Ai, kažkuo Žano Polo kažkas. Oi, geras. Kibirus. Atrodo kaip vandens... Atrodo kaip vanduo. Kvepia kaip vanduo. Kalbant apie vandenį, aš ištroškis. Nežinau, ar tai gera mintis. Skonis toks sūrus, kaip ašaru. Ką tu padarėjai? Atsigėriau ašaru. O debilas. Apveskim. Tu pamatai. Kokia baisi nuotrauka. Žiūrėti. A, dar pažiūrėkim. Ai, užteks. Kažkaip manau, kad mums reikia užsisaugoti. Bet koks tas žaidimas baisus. Ypač pabaiga, kai pradeda klikovat. Čia tik tais šešėliai. Norėjau pasakyti, tik tais dūmai iš ugnies. Kas kažin uždegė ugnį? Katerina Helovei. Viena iš tos šeimos narių. Kas tai? Tu suradai degtukus tarp knygų. Vienas likęs. Paimkim, aišku. Ai, kas tai? Ne. Čia virvelė dinamitui. Kažkas man čia paruošė. Ei, išlys, parodyk save. Tu nenori, kad tave surasčiau. Kad ir kas tai būtų, aš juos užmušiu. Oi, manau, čia bus kažkas negerai. Dingsam iš to kambario. Kas čia? Ai, sako, vienintelis būdas pasirūpinti žiūkiam. Gerai, šitas žinomas tikrai labai keistas, bet ypač baisus. Kaip man nepatinka, kad čia taip rodo ir kažkaip balsai. Tiesiog šurpuliukai praeina. Štai dar viena baisi vieta. Jums gal taip ir nėra baisu. Tačiau aš žaidžiu dabar su ausinėm. Tai tie balsai tokie baisus pasidaro. Ai, kam baršinks, gi čia jo namai. Ei, kas tu? Ei, aš žinau, kas tu. Mes turim pažaisti slėpynių. Kodėl tu išsigandęs? Ei, pastrauk nuo manęs. Tu neturi žaisti, tu nenori. Tai nori pažaisti. Na, gerai. Puiku, skaičiuok į 10, tada spandyk mane, surast mane. Nesukčiauk. 10, 9, 8, 7, gal geriau nesukčiauju, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kas tai? Vienas iš brangakmenių? O, ačiū Dievui. Kažin, kuris galėjo pasislėpti? Tas žinutė sakė. Niekada, niekas nežadėti sąžiningai su manimi. Ai, aišku. Gerai, kad jis pasakė tiesą. Tai pasirodo, jis norėjo su manim pažaisti slėpynių, kadangi aš žaidžiau ir teisingai skaičiavau, tai aš jam patikau. Kaip šalta. O čia šita vieta.
Atrodo kaip koksai piešinys kažkieno. Nieko čia čia matyti. Užrakinta, negali sudaryti. Kitais voratinkliai. Atrodo, kad mažai kas gali tyrti. Ai, jau atsimam, kaip apie tą skaičio. Rožės. Rožės. Kažkas. Sako, jis jaučiasi, lyg į kažkas žiūrėt. Darykim langą, na štai. Ai, sako, yra vienas iš tų brangmenių, bet neišeina ištraukti. Gerai, užsisaugom. Ai, saugom ant trečią. Kaip žinau, šitas žaidimas turi daugiau pabaigų ar tik vieną? Nes dažniausiai tokius jau žaidimas turi daug pabaigų. Eime į kitą pusę. Kaip baisiai atrodo tos akės tamsoje. O dar tie garsai. Tylėk! Nenoriu aš klausyti. Eik tu šit, kaip čia baisu. Atrodo kaip medinė lova gyvūnams. Bet netrodo, kad taip patogi. Ji paliko mane čia. Ir vėl. Aš nužiau jos katiną. Ir dabar ji turi mane užrakinti iki... Tol, kol mama ir tėtis grįš namo. Tai tiesiog puiku. Dabar aš negalėsiu. Nežinau, kas tas shut eye. Ai, negalėsiu užmigti. Man taip nuobodu. Aš manau, aš nieko neturiu ką veikti, negu tik rašyti šitą. Ai, manau, miegosi ant grindų. Gerai, kad galim išeiti. Dažnai reikia saugos, nes šitas žinimas tikrai labai baisus, bet to keistas koks. Nieko čia nėra. Kas čia? Aš negaliu patikėti jo. Jis visą tai padarė todėl, kad nenorėjo rūpintis katinu. Tai neteisybė. Suknistas mūsų šeimos vardas. Aš nenoriu turėti šitą monstrą namuose. Aš atrodo pavargęs. Nieko čia nėra. Gal čia turbūt pamiegoti. Keista miego šitame name. Gal pamiegokim. Aš gal ties nuleisiu savo galvą ir pasnausiu. Kas čia valdo? Čia gal jų praeitis? Sūnau. Mirė Helovė. Mirusi. Nikas Helovėjus. Miręs. Nesąmonė. Aš nieko nesupratau. Tai gal geriau neikim miegoti? Kaip manot? Ai, gal nemiegok. Apieškokim čia. Kiek aš žin, reikia kvepalų vienam žmogui. Kaip blogai gali žmogus kvepėti. Tai yra modernistinis žemėlapis, bet aš nesidomiu geografijai. Nieko nesuprantu. Baik užmiršti pamatinti savo katiną. Aš nenoriu jam pirkti, tau nenoriu pirkti naujo kas dvi savaitės. Aš tau, broliu, atsiuntu, ką padaryti. Bet... Ai. Lova atrodo sena ir apdulkėjus. Perfumerijos ten pridėta. Tai yra kvepalų. Manau, kad mums būtinai reikia eiti miegoti, nes šitaugiau nėra ko daryti. Gerai, miegoti. Ai, koks baisus žaidimas. Nėra jokių gazdinių, bet ta muzika, tie garsai... Žin, ką čia reikia daryti, mama, tėtis. O šūdas, kas čia įvyks?
Čia kažkas labai įtartina. Aš mirštu. Reiktų šikt. Tuoj kažkas įvyks. O dabar čia visai žiauriai atrodo. Kiek dar čia reikės laukti? Nes čia nieko negaliu daryti. Eik tu šikti. Čia tai žiauriai atrodo. Bet daryti vis tiek nieko negaliu. Čia tas mirtis kažkoks. Ar kaip jis ten? Atėjo pažiūrėti, ką aš čia veikiu. Eik, čia net nėra ko daryti. Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Ką tai reiškia? Eik tu šikt, aš bijau. O, koks blogas sapnas. O, brangakmenis? Kas jį čia padėjo? Ei, tai nejuokinga, atsikniskit. Nesako, užknisa dar kaip čia. Kur yra tas brangakmenis? Kur aš jo nematau? Aha. Kažkur jis pamatė brangakmenį, bet aš tai jo nematau. Aš daugiau nebesu pavargęs. Ai, gal čia įdėjau? Ne. O gal aš jau daugiau? Ai, jau skaičiu. Nematau aš čia jokio brangakmenio. Ai, gal paėmė jau. Na gerai, šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymų kitoje serijoje. Vienas iš baisiausių žaidimų ne pagal tai, kad gazina, kad išlendu prieš akit, bet pagal atmosferą, tiesiog tie garsai. Ir tos visos krūvinos sienos, tie pasirinkimai tiesiog gazdina labai. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymų ties serijai. Iki.